Gerą dieną, Lietuvos nacionalinės bibliotekos YouTube kanalo žiūrovai. Esu Ieva Šimanauskaitė ir šį kartą rubrikoje Nacionalinės bibliotekos ekspertai rekomenduoja. Kalbėsime su istorike, publiciste, Jungtinių tautų moterų diskriminacijos panaikinimo komiteto nare, profesore Dalia Leinartė. Apie jos naujai leidyklos Aukso žuvis išleista monografija Neplanuotas gyvenimas – šeima sovietmečio Lietuvoje. Sveiki, Dalia. Sveiki. Labai smagu iš tikrųjų, kad po ką tik praūžusios knygų mūgės atkeliavot ir mūsų studiją. Ir iš karto šioje vietoje labai norėjau pastebėti ir pasidalinti ir su klausytojais, kad jūsų knyga, jinai buvo nominuota, yra tarp kandidatų metų knygų rinkimuose, būtent publicistikos ir dokumentikos kategorijoje. Ir norint prieš pasileidžiant į mūsų pokalbį apie šią knygą, dar trumpais bruožais pristatyti jūsų monografiją klausytojams. Tai knygos skyriuose keliamas uždavinys atsakyti tokius klausimus, kodėl iki šiol kalbinant sovietmetį pergyvenusios moteris, jo atsiminimai apie šeimą yra pakankamai blankus, fragmentiški ir menkai individualizuoti. Taip pat kokia buvo sovietinė šeimos politika ir ideologija, kaip atrodė šeimos eilinė kasdienybė ir kiek režimas turėjo įtakos šeimos narių tarpusavio santykiams. Na ir šiems klausimams atsakyti, jūs pasitelkėt irgi labai platų įvairialypį medžiagos šūsnį, ir tai yra archyviniai duomenys, ir interviu, ir statistika, ir sociologinės to meto apklausos, laiškai, ir lengvai ir sklandžiai dėstoma na pasakojimo praturtina ir nuotraukos, ir dokumentų fotokopijos, ir kita vizualinė medžiaga, ir matyt, neveltų už visą šitą tokį sukombinavimą knygos yra ir kultūros ministerijos knygos meno konkurso diplomas įteiktas būtent Miglei Vasiliauskaitei. Tai labai tokia rankose maloniai laikoma ir vartoma ir skaitoma knyga. Na, o įžanginiam klausimui, tai norėčiau pirmiausiai jūsų pasiteirauti. Gal galėtumėt pasidalinti, kas jums, viena vertus, kaip gyvenusiai sovietiniai realybei, o dabar kaip mokslininkiai, tikrai ilgus metus tyrinėjančiai lietuvių šeimos ir moterų istoriją, buvo labiausiai netikėta, nustebino rengiant šią monografiją. Tikrai ačiū už tokį gražų pristatymą šitos naujos monografijos. Ir iš ties, aš esu sovietmečio produktas, tiesa, mano monografija prasideda 40-ais metais, po to peršoka iš karto į pokarį, 45-ieji metai, tai aš jo negaliu prisiminti, nes pati gimiau jau gerokai vėliau ir mano vaikystė, ir mano jaunystė jau jinai praėjo tokiu vėlyvuoju sovietmečiu, tai aš jį galiu prisiminti. Kita vertus, prasidėjus sąjūdžiui, tie mūsų visų prisiminimai šiek tiek nublanko netgi ir sovietmečio vaikų, nes nebuvo įmanoma atsilaikyti prieš tuos žaižaruojančius ir tokius intensyvius sąjūdžio laikus, tai jie kažkiek pribluko. Tad čia yra geras klausimas, kas mane nustebino. Tai pirmas toks vėl iš naujo žvilgsnis į tą sovietmetį, kurį aš pati išgyvenau, tai buvo maždaug 2000-ieji, 2000-ųjų visiška pradžia ir 90-ųjų pabaiga, kuomet aš jau pradėjau rinkti medžiagą, suvokusi, kad reikia daryti interviu su moterimis, kurios išgyveno sovietmetį, ir vyriausia jų buvo gimusi 1914 metais, kad reikia skubėti, nes iš tikrųjų jos išeina, moteris sensta ir atmintis nėra tokia jau gyva. Tai pradėjus tą interviu daryti, aš iš tikrųjų labai daug tikėjausi. Aš maniau, kad nelabai pasitikint archyvais ir visa ta socialistinė šaltinių medžiaga. Aš galvojau, kad jos man tikrai papasakos labai ypatingai pokarį, ypatingai tą persilaužimą, kuris įvyko po tarpukario. Tai vat pirmas toks nustebimas buvo, kad tie atsiminimai yra, būtent turiu galvoję apie šeimą, šeimyninį gyvenimą, jų romantinės meilės istorijos, kad jie buvo gana blankus. Ir kuo toliau jos pradėdavo pasakoti ypatingai po maždaug dešimtmetis, po antrojo
pasaulinio karo pabaigos, jie darėsi vis fragmentiškesni. Tad neišvengiamai aš turėjau grįžti atgal, žinoma, ir taip tai tas būtų įvykę į archyvus, pasitelkti labai daug kitos medžiagos, tam, kad iš tikrųjų kažkokį tai vat, įtikinamą vaizdą kurti. Ir kai jau aš po to atlikus tą darbą su interviu, atlikusi, jau net ir knyga pasirodė 2006 metais biografinė Lietuvos moterių interviu. Ir kai aš pradėjau dirbti tik su archyvinė medžiaga, tai vat kas mane šokiravo, kaip iš tikrųjų blogai buvo sovietmečių. Kaip iš tikrųjų vėlai atsirado darželį, kurie galėjo iš tikrųjų patenkinti jau visus motinų poreikius. Kaip iš tikrųjų sunkiai moteris tvarkėsi buityje ir kiek mažai buvo tos vyrų ir moterų savitarpio pagalbos buityje. Ir kaip iš tikrųjų valstybė menkai vertino jų darbą už šeimos ribų. Mhm. Tai vat, jeigu vienu sakiniu atsakyti, aš nustebau, kaip mes po truputį pradėjom pamiršti, kai koks juodas tas sovietmetis buvo, jeigu mes kalbame apie šeimininį gyvenimą, apie buitį. Supratau. Dar irgi istorikas Norbertas Černiauskas, pasirodžius jūsų knygai, irgi palydėjo ją tokia įžvalga, komentaru, kad kiekvienam prieš pradedant vartoti sąvoką tradicinė šeima vertėtų perskaityti šią knygą nuo pradžios iki pabaigos. Na, tad ir kiltų klausimas, ar vat, gali remiantis atliktų tyrimų dekonstruoti, kaip sovietmečių vykdyta šeimos politika ir propaganda veikia šiandien mūsų visuomenės supratimą apie tai, kas yra tradicinė šeima ir kuriuos galbūt sluoksnius vertėtų nugrandinti, kad pamatytume šios sąvokos tikrą galbūt reikšmę, vertę. Iš tiesų tai labai platus klausimas. Ir aš esu dėkinga tam, kad mano daktarinė disertacija, kurią aš apsigyniau 1996 metais, buvo apie tradicinę lietuvių šeimą, kuri apėmė visą 19 amžių iki pirmo pasaulinio karo. Tai iš ties aš ją labai detaliai išstudijavau ir kada iš tikrųjų prireikė man tų žinių, tai vat būtent, kada prasidėjo vat, visai neseniai tie politiniai tokie radikaliai, gal sakyčiau, tokie nusiteikusių žmonių susibūrimai, kurių pagrindinis šūkis ir skandavimas buvo mes už tradicinę šeimą. Tai vat mano tas tyrimas, kurį tuo metu aš atlikau, Ir niekada, tarp kitko, neapleidau to domėjimosi tradicinė 19 amžiaus šeima. Ir po to, kai aš jau galėjau palyginti neopatriarchalinę šeimą, kuri buvo sovietinės valdžios išsaugota būtent po antro pasaulinio karo, po mūsų okupacijos, tai buvo labai aišku, kad visi šitie skandavimai, šitie radikaliniai šūkiai, jie nieko bendro neturi su 19 amžiaus tradicinė šeima. Visa tai, ką šitie žmonės kvietė išsaugoti ir neva dabar įgyvendinti tą tradicinę šeimą, iš tikrųjų jų tie siekiai ir norai, jie atsigrėžia būtent į tą sovietinę šeimą, į nepatriarchalinę šeimą, kurioje buvo neigiamas moters vaidmuo, kurioje buvo ir toliau kalbama apie vyrą kaip šeimos galva, kai pasaulis jau yra visiškai pasikeitęs. Tai jų noruose taip pat nebuvo galima atrasti apie jokį šeimos ir darbo balansą. Tai buvo, jie taip pat toliau kalbėjo apie įtvirtintus stereotipus, kalbant apie vyrų ir moterų vaidmenis. Ir buvo sakoma, kad vyrų vaidmenis šeimoje yra vieni ir jų darbai yra vieni, o moteris turėtų užsiimti tuo ir tuo. Tai kai mes turime prieš akis 19 amžiaus tradicinę šeimą, tai Lietuva šiuo požiūriu nieko negalėjo nustebinti. Ji tiesiog nieko neišsiskyrė, mūsų tradicinė
patriarchalinė tokia lietuvių šeima 19 amžiuje iki pirmo pasaulinio karo, ji buvo lygiai tokia pat kaip ir visos agrarinės kitų Europos šalių visuomenės. Niekuo nei radikalesnė, nei labiau patriarchalesnė. Tačiau uždaroje sovietmečio visuomenėje, kuri vat, sustingdė tą neopatriarchalinę šeimą ir iš tikrųjų tvirtino labai nelygiaverčius santykius tarp vyrų ir moterų, tai jau vat, tokia visuomenė, toks supratimas apie vyrus ir moteris, jis jau buvo išskirtinis. Tu negalėjai tokios visuomenės lyginti su jokia netgi sovietinio bloko šalimi ir tuo labiau su vakarų demokratijos šalimis. Tai vat vienu sakiniu, ką gali pasakyti ir ką Norbertas Černiauskas, ką turėjo galvoj, kad jūs kalbate, jūs susibūrę maršistai, jūs kalbate ne apie 19 amžiaus tradicinę šeimą, jūs norite vėl atgaivinti sovietinę šeimą. Mhm. O toliau tęsiant, galbūt galit nupasakoti tada ir patį mechanizmą, kaip sovietmečiu buvo įgyvendinama šeimų politika, bei kokiais būdais pasiekdavo ir kaip veikdavo plačią visuomenę. Aš suprantu, kad tai irgi vėl gana yra platus Taip. Klausimas, bet aš tiesiog skaitydama jūsų monografiją irgi susidariau tokį įspūdį, kad sovietmečių statymai buvo apibrėžiami vienaip, tada spaudoje pristatomi tarsi iš kitos pusės, tada žmonės, nu, tarsi visuomenė, jinai skaito tos laikraščius, žurnalus ir toks irgi tada jausmas, kad jinai tiki tais, kas yra parašyta žurnaluose, bet nekvestionuoja pačios realybės. Tai va čia irgi toks klausimas, na, kaip tai įmanoma, kaip tai veikia va, visuomenė, tas visas aparatas, gal čia ir yra tas visas sumanimas, nu, va, sujaukti žmonių protus. Tai iš tikrųjų, tai vyko dviem etapais. Visų pirma, mes turim prisiminti, kad visuomenė, apie kurią mes kalbam, ji buvo už geležinės uždangos. Ir jokia kita informacija, bent jau eiliniam piliečiam, iš tikrųjų jinai nebuvo nei prieinama, nei pasiekiama. Ir netgi tie, kurie palaikė ryšius, turėjo giminių ar kažkokiais kitais kanalais, arba, sakykime, buvo elitiniai kultūros atstovai, kurie buvo išleidžiami ten kažkur į sovietinio bloko šalis, arba net į kokį toliau Egiptą. Ir panašias tokias pusiau socialistinės šalis, tai vis tiek tai yra labai fragmentinė informacija. Tai mes to niekada neturėtume pamiršti ir neturėtume gražinti ir romantizuoti tos visuomenės. Neva, ką aš dabar kartais matau, kad neva norėdami gal save pateisinti, gal bijodami tiesai pažiūrėti į akis, kad nesvarbu, kad ta visuomenė buvo kitokia, kad mes buvom vadinami homo sovietikus, a mes vis tiek gyvenom tai kaip vakaruose. To nebuvo. Bet dabar kalbant apie totalitarinę ideologiją ir kaip jinai buvo ta propagandos pagalba, jinai, kaip jinai buvo taikoma visuomeniai, žinoma, ne visi sluoksniai tai buvo taip sąmoningai, buvo labai daug daroma, bet pradžioje, ypač pokario metu, šita propaganda moterų atžvilgių, jinai buvo visiškai sąmoninga, tai buvo pradėta vykdyti tą lyčių lygybės politiką ir čia buvo mesti pinigai, buvo sukurtos dviejų rūšių tokias struktūras, tai moterų tarybos ir darbo tarp moterų skyrių, tinklas išplėstas ir iš tikrųjų jis apėmė visą Lietuvą ir tos propagandistės ir visuomenininkės ir partorgai, jie visi, jų uždavinys buvo pasiekti, vienu ar kitu būdu pasiekti tas moteris. Nekalbant apie tai, kad dar ir lyčių lygybės lozungų, tos moteris paprasčiausiai buvo priverstos dirbti kolūkiuose, neapmokama visiškai darbą, jos tiesiog buvo pigi darbo jėga. Tai pradžioje, apie maždaug 15 metų, tai tie įstatymai tiesiog buvo vat, prievarta moteris išvesti į darbo rinką, niekas negalėjo rinktis, tai buvo visiškai kardinalu, lyginant su tarpukariu, buvo įstatymai numatyti už veltėdžiavimą. Tai jeigu tu negalėjai pasinaudoti blato sistemo ar net negalę turinčios vaikus turinčios moteris su negale. Joms taip pat nebuvo įstatymo, kurios galėtų pagelbėti tai mamai likti kažkokiu tai būdu namuose. Visi ir visos privalėjo dirbti. Tai
jau vien tai yra labai agresyvus, labai kardinalus toks, na, tiesioginis jėgos panaudojimas, iškreipiant tos santykius, šeimininius santykius, kokie jie buvo iki tol, nes reikėjo spręsti, o kur padėti vaikus, kas juos augins, jeigu vyras ir mama dirba, kaip atsivežti močiutę, jeigu praktiškai 10-15 metų ir vėliau buvo ypatingai sunku surasti gyvenamąjį plotą. Buvo baisybė klausimų, kuriuos reikėjo spręsti ir kurių nesprendė valstybė, nors ji reikalavo iš moterų ir vyrų. Į praktiškai neįgyvendamų dalykų, bet moterims reikėjo spręsti tuos būtinius klausimus. Tai čia va, tas pirmasis toks etapas, kai priimami įstatymai, jie tiesiogiai veikia šeimininį gyvenimą. Dabar vėliau įstatymai buvo priimami netiesiogiai liečianti šeimą, aš paminėsiu keletą jų, tačiau va čia neaišku, ar čia sąmoningai, turbūt nesąmoningai, bet būtent jie palietė labiausiai romantinius santykius, vyrų ir moterų santykius ir ypatingai palietė šį vedybinio gyvenimo amžių. Tai tarkime vienas, pats ryškiausias ir gal labiausiai visiems toks akivaizdus, suprantamas, daugelį praktiškai visus turbūt palietęs įstatymas, tai baigia universitetus, aukštąjį mokslą ir technikumus. Visi baigę studentai, jie negalėjo pasirinkti darbo vietos. Jiems buvo pagal jų ten pažymius ar pagal kokius kitus kriterijus, gal visuomeninė veikla be abejonės. Jiems darbo vieta buvo nurodoma ir ten, kur trūko darbo rankų. Tai kadangi draugystės klostėsi, ir iš tikrųjų čia jau galime prisiminti, kaip pradėjo vėliau jau laisvėti tie seksualiniai santykiai. Tai jie bejonės, tos draugystės romantinės, seksualinės jos vyko. Tai ką dabar daryti, kai tau yra 20, 19 arba 21 ir tave siunčia į Biržus, o tavo mylimasis važiuoja ten į kokią Marijampolę. Tai vienintelė išeitis buvo tuoktis. Tai dabar galvokim, tai ar tu ta santoka įvyko iš tikrųjų išlaukta, išmastyta, ar iš tikrųjų na, tokia tikrai romantinė, o ne tik pagrįsta tuo, kad tavo mergina jau laukėsi. Arba tiesiog toks spontaniškas, reikėjo labai staigiai nuspręsti, tai kągi daryti, arba mes skiriamės, arba mes esam kartu. Tai va tokie įstatymai, kurie netiesiogiai buvo skirti šeimai, jie labai ją paveikė. Arba lygiai taip pat tas gerbūvio skirstimas sovietiniai visuomeniai, tai paprasčiausiai baldai, mūsų ten išsvajoti kokie nors čekoslovakiški, žirneliai, jau nekalbu apie gyvenamąjį plotą, apie pačią didžiausią svajonę, ten žigulius mašinėlę. Tai jie iš tikrųjų buvo numatyti šeimai, šeimininiam gyvenimo būdui. Tai vėl ten taip vadinamas senbernis ir senmergė. Jie jau turėjo mažesnius šansus. Toliau, galim prisiminti taip pat stereotipus, kaip veikia ta neopatriarchalinė, apie kurią aš minėjau, neopatriarchalinė visuomenė, kaip veikia požiūris į neištekėjusius ir neištekėjusius, tai kaip pagal pavardę tą galūnę, jienę, moteris labai dažnai sudarė santokas vien todėl, kad nuslėpti, nes jos jautė iš tikrųjų tą paniekinamą požiūrį į jas. Ir taip pat dėl tų materialinių dalykų, dėl kad galėtų gauti didesnį gyvenamąjį plotą, ne vieną kambarį, gal kelis. Tai praktiškai, jeigu galvojant, kiek įstatymų socialiniai srity buvo priimta, praktiškai jie visi veikia šeimą ir visi veikia be bejonės greičiausiai gana neigiamai. Toks teigiamas dalykas, ką iš tikrųjų sovietai pagaliau pasiekė ir čia galima sveikinti juos,
Tai darželių tinklas jis buvo išvystytas maždaug 1980-aisiais, paskutinis dešimtmetis iki griūvant Sovietų Sąjungai, iš tikrųjų mamos jau galėjo patalpinti savo vaikus. Jūs ir dabar nemažai kalbat ir pačioj monografijoje pateikėt pavyzdžių ar argumentų, nu, atskleidžiančių tikrai, na, sovietmečių šeimų atžvilgių vykdytą, na, tikrai tamsią ideologijos pusę, bet kažkaip, nežinau, gal dėl to, kad aš pati esu, na, tokia optimistė, bet, nu, kažkaip norisi į tą visuomenę žiūrėti kaip tokią įvairialypę ir išvelgti tam tikrų jos, nu, sumanumo ar atsparumo, na, pavyzdžių, gal galit, na, pasidalinti ir matyti jos kažkokius gebėjimus prisitaikyti toj sistemoj, kur jinai galbūt išnaudoja kažkaip tam tikrus dalykus. Dabar tas prisitaikymas, jis turėjo kainą. Be jokios abejonės, mes gal ir iki dabar mes dar turim išlaikėm genas pas mus toks susikūrė, to tokio išradingumo ir čia be jokios abejonės, kokios išradingos buvo mūsų močiutės ir mano kartos moteris, kalbant apie tai, kaip jos gebėjo kažkokiu tai būdu išsigelbėti nesant rūbų tokių, kokių reikia ir mezgė. Buvo jokaujama, kad lietuvės moteris gali bet ką numegsti išskyrus batus žiemą vaikščioti. Tai vekavimai, bet toliau mes galim pereiti neformulius ekonominius santykius, tai yra blatas, tai visa sistema veikia, kaip tu man, aš tau. Taip pat veikia skundų sistema. Žodžiu, mes mokėjom gyventi toj sistemai, bet ir užsienio to meto mokslininkai ir vėliau jie kalbėjo ir apie kainą. Tai visa tai mus išmokė pakankamai daug ką nuslėpti, pakankamai daug ką galbūt pasakyti nesakant tiesos. Tai yra čia jau dabar su tokie sudėtingi dalykai. Tai vien pasakytai, kad mes mokėjom, taip yra toks terminas, užmušti tą sistemą, pavyzdžiui, neformaliai santykiais, blato santykiais, vis tiek gauti, užmušti, apgauti ten tą sovietinį biurokratą. Tai yra kalbama tai, kas formavo ir mūsų charakterį ir ne visada teigiama, nes tai mus mokė įvaldyti apsukrius būdus. O jums teko galbūt gal susidurti su tokiais atvejais, kad, nu, moteris, nepaisant tos sistemos, kad jos privalo dirbti, na, visgi kažkaip išvengdavo to darbo ir, na, vat, rūpindavo, saugindavo savo vaikus ilgus metus, ar vat, galima kalbėti apie tokius atvejus, apie jumus kažkuria prasme tos sistemos? Taip, tai tie be abejonės jie vyko, tai vieni vyko tokia. Žinot, labai daug kas priklausė, o kas tavo antroji pusė. Jeigu ta antra pusė ta užėmė kažkokias pozicijas geras darbinės, arba tarkime buvo kokių nors produktų skirstytojas, tai be jokių abejonių, neformalių tų santykių, blato pagalba buvo galima, paprasčiausias būdas buvo įdarbinti tą darbo knygutę žmonai nedirbant. Tai ta knygutė dirbo, o žmona buvo namuose ir kadangi turėjo tą vyrą, kuris ją aprūpino materialiai, tai va tokiu būdu išspręsdavo ir jinai galėjo važiuoti palangą ir vežti savo vaikus. Ir tokios šeimos ir jų vaikų patirtis apie sovietmetį jau bus visiškai kitokia ir skirtinga negu kokios vienišos mamos, kurią paliko vyras, alimentų nemokėjo, būtas išskaidytas, tai jau visiškai kitas. Daugelis eilinių moterų ir tai liudija mano pačios prisiminimai ir interviu, kurie buvo moteris, kaip stengiasi, kurios iš tikrųjų suvokė, kad negalėjo atiduoti darželį, nes ilgą laiką nebuvo jų. O vėliau nenorėjo galbūt atiduoti. Jos dirbo, nežiūrint, kad galėjo būti baigusios aukštąjį mokslą, jos tiesiog dirbdavo kokį nors pamaininį darbą, visiškai fizinį darbą. Viena moteris dirbo, įsidarbino kiemsargį. Vien tik tam, kad vakare vėlai valytų ten žiemo sniego gatves arba labai anksti ryte, o dieną galėtų prižiūrėti vaikus. Skirsi taip pat dalindavosi va tokiu darbu su vyru pamaininiu fabrikuose. Žmonės
vertėsi kaip, kaip galėjo. Bet aš dar kartą kartoju, mes galim kalbėti apie išradingumą, mes galim kalbėti, bet tai kirto ir per fizinę sveikatą, ir per mūsų mentalinę sveikatą. Knygoje išsakoma mintis, kad Sovietų Sąjungos mastu priimami įstatymai šeimų atžvilgių netitikdavo konkrečių pavienių respublikų poreikių. Pavyzdžiui, rašoma, kad, cituoju, vienkartinės ir mėnesinės piniginės išmokos daugiavaikiams ir vienišoms motinoms Lietuvoje nebuvo efektyvus įstatymas. Tai citatos pabaiga. Tai kuo Lietuvos padėtis galbūt šeimų atžvilgių išsiskyrė, lyginant su kitomis respublikomis, ir kokios buvo realios problemos, į kurias nebuvo atliepiama? Čia jūs minite tuos įstatymus, kurie buvo iškart po antrosios okupacijos, iš karto perkelti iš Rusijos federacijos, iš kitų sovietinių respublikų iš karto perkelti, visiškai neadaptuoti, jie veikia ilgą laiką. Ir dabar vat, veikia šitas įstatymas pagalba daugiavaikiams šeimoms. Bet iš tikrųjų, net jau 19 amžiuje mes žinom, kad vat, visa tas vakarų kraštas ir Lietuva, Kauno, Vilniaus gubernija, šeimos buvo nedidelės. Jų negali palyginti su tuo, kas buvo centrinėje Rusijoje. Tarpu karių vėl, jos buvo didesnės, bet jos nebuvo tokios didelės kaip Rusijoje. Tai dabar tas įstatymas, jisai realiai pradėjo veikti ten ketvirtas vaikas, iš pradžių ten duodavo tik tai tam tikrą vienkartinę pašalpą. Tai, o Lietuvoje kaip tik po okupacijos šitas vaikų gimstamumas jis tiesiog va taip radikaliai mažėjo. Tai, kad nebuvo ką remti, statymo nebuvo galima pritaikyti daugelį atvejų lietuvių šeimom. Ir kitas įstatymas, tarkime, buvo apie pagalbą žuvusių karių šeimų. Tai vėlgi jisai veikia tiem, kurie buvo atkelti į Lietuvą, tie buvę karininkai, buvęs sovietinės armijos kariai. Iš tikrųjų, tokių labai daug asmenų, kurie kariavo sovietiniai raudonojai toj armijai, lietuvių tarpe nebuvo taip labai daug tiek, kiek tu galėjai rasti Baltarusijoje, Ukrainoje, Rusijoje. Taip kad visa ta pagalba ir ypač aš taip pat rašau knygoj, jinai buvo žlugdoma greičiausiai ir pasipriešinimo tikslais, visi tie fondai, kurie atkeliaudavo su siekiu išskirstyti ten, nu, žodžiu, gimdyviam kažkokius, viskas dažnai buvo bagiama, išvagiama ir tos pagalbos realios tikrai nebuvo. Ir pabaigai kažkaip labai smalsu dar irgi užduoti klausimą, galbūt susijusi daugiau su mūsų viešąja erdve ir jau sovietmečiu, tarsi išaugo tikrai labai didelis skyrybų skaičius. Ir norisi klausti, kaip jums atrodo, kodėl plačioje visuomenėje vis dar tiek daug dėmesio bei reakcijų tada sulaukia žinomesnių visuomenės veikėjų skyrybos. Ar čia mes kažkaip keliam lūkesčius toms poroms ir vat, ko gal visuomenė mūsų tikisi, kad žmonės kažkaip, čia kaip tik atrodo apie tą gal sveiką santykį daugiau yra kalbama, bet iš kur tas visuomenės toksai susidomėjimas ir šokiravimas jis kiekvieno atžvilgiu. Aš ne visai sutikčiau su tuo. Aš manau, kad mes šalis maža, bet to visose visuomenėse žmonės domis į žymiais garsiais žmonėmis. Ir ne tik jų skirybomis, turbūt kokiu bankrotu taip pat domėtųsi, netgi kosmetologinė operacija. Mes taip pat domėmės, kas yra padaryta naujais rūbais. Mes tiesiog jais domėmės. Tai dabar nesutikčiau, kad mes išskirtinai domėmės jų skirybomis. Nes kas yra iš tikrųjų jau šiek tiek skirtinga mūsų visuomeniai nuo vakarų demokratijų, tarkime, ypatingai Jungtinės Amerikos valstijose. Mūsų žiniasklaido, iš tikrųjų, kaip jūs sakote, aprašomi tie skirybų atvejai. Bet labai dažnai patys tie jau sukūrė tas antrasias ar trečiasias santokas, jie kažkaip labai atvirai giriasi
kaip jie paliko tą buvusią šeimą, visiškai labai dažnai nejausdami tokios empatijos. Ir galima paminėti ne vieną meno žmogų, kuris kalba, kad tai negi dabar aš čia lauksiu gimstant anūku, ne, aš noriu toliau gyventi ir patirti romantinius santykius, visiškai nejaučiant tai kaip tas interviu, kaip yra skaitomas jo vaikų ar jo buvusios žmonos. Ir yra tokia žavėjimuose savo naujai sukurta santoka. Tai aš sakyčiau, kad vakaruose to ypatingai, kai ta santoka yra labai tokia neegalitarinė, kai vyra ir žmona tuos naujuosius skiria gana didelis metų skirtumas, tai vakaruose šiek tiek, nu, jeigu tu nesi visiškas Holivudo žvaigždė, bet jeigu tu esi gana galbūt žinomas tam tikrose sluoksniuose, bet ne toks jau viskas savo leidžiantis kažkoks, nu, meno žmogus, kas iš tikrųjų, nu, tokia kita kategorija vis dėlto tai yra žmonių, tai jie laikosi kukliau, jie tuo nesigiria. Tai vat, jeigu mes sakytume, kad mes labai domimės, mūsų visuomenė domisi skyrybomis, tai aš manau, mes daugiau skirtume dėmesio ir pradėtume analizuoti, kaip čia dabar yra tos santokos tokios su dideliu amžiaus skirtumu ir kaip mes pradėtume analizuoti, o kaip jaučiasi ta palikta žmona. To nėra. Tai va, tuo požiūriu aš sakyčiau, kad mes nesidomim šitų žymių žmonių skirybomis ir naujomis santokomis. Mes tiesiog jais domimės, bet ne ta prasme, kurią galbūt jūs galvojate. Ačiū šitą kritišką akcentą, bet juo ir norėčiau iš tikrųjų pabaigti ir padėkoti jums už įdomų pokalbį ir parengtą monografiją. O na, klausytojus tikrai kviečiu skirti laiko profesorės Dalios Leinartės monografijai Neplanuotas gyvenimas šeima sovietmečio Lietuvoje. Ir gal šioji taps jūsų pasirinkimu metų knygų rinkimuose. Iki kitų susitikimų.